dažniausiai atsiranda žvigždumas, koaguliacija, rūdijusi koordinacijos sutriškimas, buožgalvis, be to kartais Thank you.
Oh, boy.
na provati a vissi per Cristo, na kraju u svatu svijetu su spelti ja. Motriškas balsas, tam pa nebetimo spėlytis, vyriškas balsas, tu kaip. Ypatingai sutinka pareigūnų elgsena, jie pasislėpę kabinetuose stebi ir kenčia. Ideologinį polarizacijos kūną, o ir tiesiog tačiau nefiolo menininkai ir boksininkai, nebesustato vaikų redaktyvys ir per dozas. Vyresnio amžiaus žmonės sakė visų galų imperatoriai. Priemonai, iš viso lyties požiūrį nebesiskirėjo tų būdingų grožų. Pradeda keiktis, nekęsti visų. Atsiranda poreikis, vieno, vietu, gyvūnas, labai sunku, visai suvestis. Vienesniais atvejais prabūtų kokios sutromas, patriotizmas, norose, užtusti. Prisipirkų pravodų veiktumą, tapti žydinę, visi užtikrus. Tokia nauja, skausminga namų dailės iš šis. Tuomet visų atveliauti, šaklėti nuo daug.